patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, pradėsim nuo geros žinios. Kol kas, tai yra pirmos instancijos teismas. Tie žmonės, mano vertimu, tiek neadekvatos, kad gali eiti toliau su apeliacija, bet kol kas Žanos Bortkevič ieškinys prieš mane yra atmestas ir madam yra įpareigotas mokėti man beveik 5 štukės bilinėjimus išlaidom. Bet, sakau, jie gali teikti apeliaciją, nes jų adekvatumas yra subjektas galvos pakraipimui. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Kitose naujienose. Tęsime laidą. Taip, klausom įdėmį. Šiandien yra dien pabėdai. O, sporakam prapakšė. Jo. Spasiba dėdo za pabėdo. O jeigu rimčiau, tai galbūt vėlgi kaip ne pirmą kartą jau yra ta tokia potekstė, potėmė tiksliau bendras vardiklis šitos dėlios temai, tai galbūt netgi sakyčiau klasikinę. Ką matom, ko nematom. Mhm. Tai tebūnė nuo tos vadamosios pergalės dienos, kadangi kiekvieną kartą būna paradas Rusijoje, ne tik tai Maskvoje, aišku. Didysis paradas yra Maskvoje, ką matom tenai, nepaisant to, čia būna tas diskursas, ar verta apie tai kalbėti, rašyti, skelbti. Tai nu, mes kartais pamiršim, kad mes nesame kažkiek tai išskirtiniai šio klausimo ir taip yra apribotas gerokai srautas šios temos būtent Lietuvoje dar yra nu, įdomu matyti, nueiti pasižiūrėti tą zoologijos sodą Antakalnio kapinėse, kur susirenka prie buvusių paminklų vietų, netgi tų baisiųjų paminklų vietų. Ateina tas, ten kokie tas, bepročiai padėti gėlių ar panašiai. Tu stelo turimenį, kurias pašalina. Taip, taip. Prieš metus. Ten dar būna, susirenka, neša gėlės iš įpročio, ne ant kapų, aš labai gerai atsimenu prieš keltą metų, kai buvo ta situacija, kai Rusijos ambasadorius tuometinis ėjo 8 dieną ir nešė gėlės ant Lietuvos partizanų, šitas buvo geras. Buvo keistas labai momentas. Tai dabar jau daugiau tokių kaip ir nebūna, tai ir su paradais irgi šiek tiek yra apsiraminę, tai ką matom, aišku, Rudnoj aikštėj žygiuoja tie patys kariai techniką, bet ko nematom, pirmiausia, kas krenta įkis, tai aišku, tankai, nėra tankų. Iš to nereikia daryti didelių išvadų dėl to, kad nu, tai va, visi tankai išvažiavo į frontą, 3000 dabar oficialiai vien. Vaidai, aš labai supražau, tu šiandien tiesiog jau pasidomėjai, mes vidudienį rašom. Ne, tai jau pradės vyko. Paradės, jo, aš taip turminėjau. Tai visiškai nemačiau, nes. Aš fiziškai mačiau tik tai ištraukas, svarbiausias ištraukas, pasižiūrėjau, kas tenais vat, iš kalbos. Tai tankų antrajus metus iš eilės nėra. Antrus metus, okay. Bet, nu, važiuoja vienas, tai 34-as, tai čia, nu, dėdas, dėdas simbolis, taip. Bet iš to nedaryčiau kažkokių labai dėlių išvadų, dėl to, kad kituose Rusijos miestuose, kai paradai vyksta, tai ten tankai buvo. Okay. Išvažiuoja ir Maskvoje tikrai yra tankų, nu, Pamaskvėje tikrai yra dalinys, kur jeigu norėtų, galėtų išvažiuoti. Čia tiesiog yra tas simbolinis dalykas nevesti į Raudoną aikštę, nerodyti to, kas vat, neva yra labai svarbu, nors ten galima sakyti nesąmonė, nes vat, Iskanderai važiuoja, visa kita technika važiuoja, kažkaip tankų neišvedat. Be to, kad 3000 jų vizualiai patvirtintais duomenimis jau jie yra sunaikinti arba perimti ukrainiečių. Mhm. Nuo 22 metų vasario, tai 3000 tankų. Nu, tai yra šiek tiek nemažai, švelniai pasakius. Tai va, tai dėl tų tankų mažiau man įdomu, daug įdomiau, kad tie žygiavę veteranai, vėlgi, dramatiškų išvadų dėl to, iš to matyti neverta daryti, bet žygiavę veteranai tos vadinamosios Rusijos specialios karinės operacijos, apsigabinę medalys, apdovanotieji, išgelbė ginklų. Tai ar čia vėlgi galima spėlioti, ar čia ir kaip nors susiję, kad kam nors nepasimaišęs būtų protas, nenukreiptų ginklo į tribūnas, kaip Sadatą 79-aisiais berods metais nušovė, būtent karinio parado metu už nesėkmę kare, tai nu, veteranams visko gali pasimaišyti galvoj. Ar tai visiškai nesusiję, bet baimės tikrai yra Maskvoje, šiemet tikrai jos buvo, kadangi parado metu parado rikiuoti išžygiuoja kartu su antidroninė įranga. Kaip žinia, Maskva 22 metais juk, ar ne, buvo atakuota prieš karinį paradą. Kremliaus bokštai skrido dronas ir buvo daug svarstymų, kad viena vertus rusai bandys užimti čia Sevjarą iki gegužės 9, žinau minėjau, kad nelabai daug laiko liko prie Saldoj, ir kitas buvo svarstymas didysis,
ar ukrainiečiai kaip nors sugebės o tą pradę sužlugyti ir nuo aikštėjai prieš kameras, prieš visų akis kažką tokio padaryti, su dronais ar ne su dronais, bet sugadinti. Tai nepavyko nieko, galbūt nieko nebuvo suplanuota. Tiksliau, daug svarbiau matyti yra tai, kad ukrainiečiai vėl tęsė savo kampaniją dronais prieš Rusijos naftos perdirbimo įmonės. Dabar Baškirijoje, tai yra beveik už 1,5 tūkstančio kilometrų nuo Ukrainos sienos smūgis suduotas dronais. Ir čia matyti daug yra svarbiau. Dar mes pamatysime tikrąją kampaniją, o ne tuos vat, simbolinius tokius smūgius, bet vis dėlto, kalbant apie simbolius ir tai, ką matom, ko nematom, tai matom išeina Putinas ir Putinas grasina atvirai savo kalboje, ten, aišku, visi tie tradiciniai akcentai, bet yra ir grasinimai branduoliniais ginklais. Tai ta retorika, kuri beje atsispindi ir pas Lukašenką pastaruoju metu, nu, Lukašenka labai dažnai išlenda, grinai, toks, jisai yra, Lukašenka tapo iš esmės klikbeitų, kur kažką tai pasako, tikėdamasis, kad tai nuskambės ypač pas mus, Baltijos šalyse, žiniasklaidoje, Lietuvoje ypač, Latvijoje, Lenkijoje ir tai dažnai pavyksta jam. Savo reiksmingais pasakymais antraštę sukelti, bet nieko daugiau ir šį kartą nelabai pavyko, turint omeny, kad jisai ir apie branduolinį karą irgi kalbėjo nemažai, ta retorika ir pas Putiną irgi įsijungė pastaruoju metu labai daug ir visa tai yra įgarsinimas tų paskelbtų branduolinių ginklų pratybų. Tai iš pirmo žvilgsnio visą tai galima būtų vėlgi, ką matom, ir matom atpažįstamą vaizdą, atpažįstamas akcentus, galim nurašyti, tai yra eilinis grasinimas vakarams, siekis įbauginti, mes šitą naratyvą 100 kartų esame girdėję, jisai tikrai galioja matyt, jisai yra svarbus, bet jisai nėra vienintelis, turint omeny vėlgi tai, ko mes nematome, mes kol kas nepamatėme pačių pratybų realiai, ten buvo pakazucha Baltarusijoje, pirmiausiai Baltarusijoje, kur atvažiavo, parodė, kaip atvažiuoja Iskandero palydėjas, pakeliama įstatoma raketa, tai atliekama iš esmės procedūra, neaišku, kokia ten raketa, neaišku, kokios ten pajėgos iš tikrųjų dirba. Na, matyt, aišku, kad priskirtos pajėgos tam pajėgumui, bet aš turiu minį, kad tai nebuvo bent jau vizualiai nesimatė, kad tai buvo rusai. Nes kalbant apie branduolinių pajėgų pratybas Baltarusijoje, Baltarusija jau nuo pernai metų gyrėsi, kad rusai pas juos dislokavo branduolinį ginklą, kurį gali gabenti dvi platformos. Viena iš jų yra Iskanderas. Tai Iskanderas yra raketa, tiksliau sistema su raketomis. Ir raketas galima arba konvencinę užtaisą kovinę dalį dėti arba branduolinę. Ir pratybose paprastai, nu, bent jau pagal procedūras įprastas atžaidinėjamos imitacinės užtaisai, imitacinės galvutės. Bet jeigu tai būtų tikros kovinės galvutės, tai turėtų dalyvauti rusai, nes rusams priklauso tos tie branduoliniai patys užtaisai ir konkrečiai Rusijos specialus vienas slapčiausių dalinių 12 valdyba. 12 valdybos žmonės, paprastai karininkai vieni, jie prižiūri visus Rusijos branduolinius ginklus. Branduoliniai ginklai tiek taktiniai arba Rusijai vadinami nestrateginiai, jie saugomi saugyklose atskirai nuo Iskanderų, nuo aviacijos, nuo laivyno dalinių ir jie tik tai prijungiami, jeigu iškyla tokia būtinybė artėjant kažkai krizai arba pratyboms, jeigu to reikėtų. Tai mes viso to nematėme Baltarusijai, mes matėme daugiau pakazuchą ir pakazuchą matėme su Su-25. Tai yra atakos orlaiviai pakankamai lėti, pakankamai pažeidžiami, Ukrainoje mes matėm, kaip jie dirba, iš abiejų pusių pakėlė nosį, atakuodami nevaldomomis raketomis, tik tai ten, kur jau gali veikti rusai pakankamai laisvai, tai yra virš to paties Česivjaro buvo prieš keltą savaičių tie vaizdai, kur matom, jog jau skraido virš miesto pakankamai netrukdomi. Tik tai retais atvejais realiame mūšyje jie gali dalyvauti kaip artimos paramos platforma. Bet jie nėra dedikuoti branduolinėms misijoms specialiai. Jie buvo šaltojo karo laikais, jie turėjo tokią galimybę, turėjo gravitacinės bombas su branduoliniais užtaisais. Bet šitas dalykas, ir aš nepavargsiu šito kartoti, yra labai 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 keistas, kad Baltarusiai pasirinko savo Su-25 kaip branduolinių misijų platformas. Vykdymo platformas, nes nu, vėlgi negali tas lėktuvas priartėti prie taikinio nepastebėtas, jisai pakankamai yra matomas radaruose, netgi skrisdamas pažemiui, jis yra pakankamai pažeidžiamas, norint įvykdyti tą misiją, jisai turi paleisti iš tam tikro aukščio tą bombą, norėdamas
pabėgti nuo sprogimo vietos, jeigu tai būtų tikra misija, ir jisai to nelabai gali padaryti realiomis šiandienomis kovos sąlygomis, netgi virš Lietuvos. Jeigu taip žiūrint, kokia oja, mes neturim kokios oro gynybos atliepiant tuos absurdiškus prezidentinius neva debatus Lietuvoje, kurie vyko, kur ten daug buvo priskaldyta, nes visi dabar kabinasi, jeigu pastebėjai, ne ant dronų, dabar ant oro gynybos. Oro gynyba yra the new black. Tai yra visiškai seksi žodžiai ir visi mums reikia oro gynybos, jo niekas negalvoja kaip, kokiam priemonėm, ko, ne, mums reikia petrių, jo, jo, reikia, galbūt būdinai, mums reikia. O kas tai yra, kaip tai integruojasi, kam to iš tikrųjų reikia, kiek ko reikia, kiek jis atkainuos, niekam neįdomu. Iš esmės praktiškai niekam neįdomu, tai dėja, nedėja, bet yra labai nedaug kandidatų, kurie iš tikrųjų tai supranta. Bet grįžtant prie šitų su 25, tai dar vienas įdomus, kas daug kas pastebėjo dalyką šitą, kad vaizdo įrašai, kaip ir Rusijoje įprasta pastaraisiais metais, kalbant apie aviaciją, redaguojami, retušuojami ir užbliurinami numeriai pačių orlaivių. Tai šiuo atveju buvo pasistengta su numeriais, bet labai nevykusiai, nes matėsi, kuris numeris. Jokia paslaptis, kiek Baltarusija turi su 25, tai yra 22 aktyvius, dar 40 rezerve. Visi jie vienoje praktiškai bazėje veikia ir tie numeriai matėsi, tai tu bandai kažką tai paslėpti, nu nelabai to pavyksta paslėpti. Gavosi didesnis absurdas, kai bandė vaizdo įrašę paslėpti kuro bakus. Matyt, žioplas režisierius pagalvojo, kad tam bombos ir jisai užtušavo kitam kadre, jau tos kuro bakai yra tada nepaslėpti, bombos irgi nepaslėptos, pats vėlgi numeris 24 matosi, nu, tai taip tokia gaunasi absurdiška situacija iš jų pusės. Neaišku, ką iš tikrųjų mėgino paslėpti, bet vėlgi tai, ką mes va čia pamatėm, yra viena. Ką mes nekreipėm dėmesį, tai yra tai, kad šitie su 25, ar jie būtų perdislokuojami Mičiulišiuose, ar jie dislokuojami Lydoje, jie yra, dalis jų yra reaktyvuota, tai reiškia iš atsargų ištraukti. Ir tas dalykas yra tai, kad jiem pačioje Lydos aerodrome yra skirti pinigai, nu, mūsų taip mastai žiūrint juokingi pinigai, ten po 40 tūkstančių eurų. Baltarusijos rubliais ten gaunasi didesni pinigai, žinoma, bet paskirtis yra įrengti įtvirtintas priedangas tam, kad jie galėtų apšaudimo metu iš tenai veikti. Arba būtų bent jau nepažįstinės sunaikinti, jeigu tai būtų konvencinė ataka. Ir turint omeny, kur yra Lydos aerodromas, tai yra labai netoli Lietuvos sienos. Ir nu, taip, jeigu visiškai prie sienos privedus Panzerhaubicas ir davus jiem išmaniuosius šaudmenis, tai Lydos aerodromą mes galime apšaudyti iš Lietuvos teritorijos. Jeigu gautume dar tų Rheinmetallo žadamų 100 km siekiančių? Nu, tai čia jau iš viso taip, jo. Bet net ir ne su vulkano amunicija, bet ir su tai, kas siekia 50-60 km, tikrai galima pasiekti iš Lietuvos pusės, nekalbant vėlgi apie tos pačius Haimarsus, nekalbant apie sąjungininkų pajėgumus, apie sąjungininkų oro pajėgumus, kas dažniausiai pamirštumėmis, negalime viso to iš kontekstų išimti. Jo. Bet kuriuo atveju Baltarusiai yra šiek tiek įsibaiminę ir vėlgi mes matome su 25, bet mes 100% negalim pasakyti, ar šitas nelogiškumas naudojant juos branduolinėms misijoms yra tai, kas iš tikrųjų yra. Galbūt jie visiškai kitą lėktuvą yra pasirinkę, tiesiog to neafišuoja, tai yra jie turi su 30, kur jų išgyvenamumas mūšio sąlygomis irgi nėra galbūt pats didžiausias, bet vėlgi, mum rodo vieną, o realiai gali būti situacija visai kitokia, bet kuriuo atveju šitos pratybos kol kas yra tik tai iš Baltarusijos pusės. Dabar yra, šiandien Putinas sakė, yra antrasis etapas prasideda, trečiasis etapas bus, kai kartu dalyvavo abi dvi šalis. Kokios tenais yra procedūros, ir procedūros yra labai šiuo atveju svarbus žodis, irgi nekartą minėsiu šiandien, kokios iš tikrųjų yra panaudojimo procedūros, kaip visa tai veikia, kaip šitie mechanizmai yra integruoti pas juos, nes tai yra Rusijos branduoliniai ginklai, jie nuo Lukašenkos nepriklauso, jokių būdų. Jisai pasakytų, mes norim panaudoti, tai nieko nereiškia. Mhm. Visa tai priklauso tik tai Rusijai.
Ir kokios yra tos procedūros, kaip jos yra treniruojamos, neaišku, ar mes pamatysim, bet pati retorika, ta, kuri išėjo, kad tai yra branduolinio ginklo pratybos ir ne šiaip branduolinio ginklo, bet ne strateginio. Tai, kas pas mus suvokime kaip taktinis branduolinis ginklas, kaip na, per terminologiją išėjo į Rusijos informacinę erdvę irgi jie pradėjo tai po truputį naudoti taktinį branduolinį ginklą, bet iš tikrųjų pas juos doktrinoje visuose dokumentuose yra ne strateginis branduolinis ginklas. Tai yra niuansai, bet jie niekuomet, bent jau per mano atmintį, niekuomet nenaudojo šito iš anksto skelbdami pratybas, kad jie vat naudos ne strateginius branduolinius ginklus konkrečiai. Ir kaip pakankamai lygioj vietoj sukūrė šitas pratybas. Tai va čia yra šiek tiek neįprasta, nes pats Iskanderų panaudojimas įskaitant branduolinės misijas, tai yra tie elektroniniai vadinami paleidimai, kai išvažiuoja iš bazės į išeities pozicijas, pakelia savo raketą ir įvykdo tą elektroninį paleidimą, kuriame imituojamas tikras paleidimas raketos ir smūgis į priešininko kažkiam tai objektui. Tai galbūt mes ir pamatysim tuos tik tai elektroninius paleidimus, bet apskritai pats akcentavimas, kad vyks va tokios pratybos, jisai iš karto viešumoje siejamas su Prancūzijos ir Britanijos lyderių pareiškimais, dėl to strateginio neapibrėžtumo, dėl karių siuntimo į Ukrainą, dėl pajėgumų, žalios šviesos pajėgumams smogti Rusijos gilumoje. Tai reiškia, tu su Storm Shadow, su skalpais galite smogti ukrainiečiai dabar Rusijos gilumoje, ne tik tai Rusų okupuotoje Ukrainos teritorijoje. Ir tai taip pat palydi dar iš Rusijos irgi išėjusi žinia, kad jie visus F-16 naikintuvus, kuriuos ukrainiečiai turės, jie jos laikys potencialiais branduolinio ginklo gabenimo platformomis. Taip, taip. Viena vertus tai skambėtų absurdiškai, antra vertus yra absoliutus formalus užsikabinimas, toks kabliukas, kuriame Rusai yra, nu, galima sakyti, netgi teisūs. Nes dalis tų, ir vėlgi tikėtina teisų, nebūtinai, bet tikėtina. Negi dalis tų F-16, kuriuos perduoda, vienintelė valstybė iš F-16 koalicijos, kurie perduoda savo F-16, yra Niderlandai. Ir bent su šėrinimo funkcija, ne? Su šėrinimo funkcija. Šėrinimo funkcija, vėlgi, šėrinimo, kas yra šėrinimo funkcija? Nuklio šėrinimo funkcija. Tai yra sertifikuotos įgulos, sertifikuoti patys naikintuvai. Mhm. Kuriuose yra įdiegti apskritai kodai paleidimo, kuriuos tu įvedęs gali vėlgi paleisti tą branduolinę bombą B-61 su JAV prezidento leidimu. Ten ilga procedūra, bet esmė, kad iš Niderlandų 312 eskadrilės pranešimai buvo, kad iš šitos eskadrilės dalis naikintuvo, nes jie šiais metais pereina prie F-35, būtent šitą eskadrilę taip pat, tai šitie F-16 keliaus pas ukrainiečius ir labai teoriškai jie galėtų būti būtent branduolinio ginklo nešėjas. Kas šiaip yra, aišku, absurdas, niekas ukrainiečiam neduoda, ukrainiečiai patys neturi branduolinio ginklo, juo labiau B-61. Čia yra visiškai kabliukai, bet va, ta techninė pusė, kad jie buvo naudojami anksčiau, galėjo vykdyti branduolinės misijas, tame gali būti tiesos, bet vėlgi tai nereiškia, kad jie dabar gali. Tai yra vėlgi kaip ir su ta pačia branduolinė retorika iš Rusijos pusės, ar tai pratybos būtų, ar tai tiesiog pareiškimai, ar tai būtų ten jau tom visų tų propagandonų svaičiojimai, ar tai būtų šiuo atveju kalbos dėl F-16, tai yra tiesiog pareiškimai, tai yra tiesiog tų tokių tuščių raudonųjų linijų braižimas, kuris nieko neturi bendro su tikrove. Bet yra jis, aišku, skirtas vėlgi vakarų šalims, pirmiausia, tai pačiai Prancūzijai, bet ir ne tik Prancūzijai, tai pačiai tom pačiom jungtinėms valstijoms, turint omeny, kad tos kalbos apie atlaisvinimą ribojimų, kurie buvo taikomi, nes dabar įne pakankamai didelis pušas iš vakarų pusės, iš Lietuvos, pavyzdžiui, pusės, nuimti tos ribojimus ukrainiečiam, nesąmonė, tie ribojimai yra, ir galbūt po rinkimų Amerikoje tie ribojimai bus nuimti, o galbūt jie iš tikrųjų jau yra nurimti, turint omenyje atakams su smūgius. Kur atakams su smūgiai pastaruoju metu eina, tai jie ėjo vėlgi ir į bazę, kuriame buvo Kryme,
Iskanderai. Pirmą kartą ukrainiečiai taikėsi į Iskanderus, tai yra į Iskanderų palidimo pačias platformas, sistemas, ne į pačias raketas, nes Iskandero raketą numušti yra sunku, bet įmanoma. Patriotai tai rodė. Visai kas kita yra pataikyti į pakankamai mobilę priemonę, kurią galima kilnoti iš vienos vietos į kitą. Tai yra Iskanderų palidimą, tai reiškia, reikia sukurti labai aiškę, nustatyti vietą buvimo, laike ir erdvėje, kad tą smūgį galėtum atlikti tiksliai. Aišku, čia neapsieita be sąjungininkų pagalbos, tikėtina labai. Ir turbinį amerikiečių, britų, prancūzų žvalgybinių orlaivių virš juodosios jūros, turbinį, ką jie stebi Kryme. Ir tokiu atveju tu gali tada suduoti smūgį, ką ukrainiečiai tikėtinai ir padarė. O Iskanderas vėlgi tai yra dvigubos paskirties platforma, jį gali ir konvencinį, ir branduolinį smūgį suduoti. Ir jeigu tu sunaikini palidimo platformą, kurią šiaip jau negu raketas pagaminti užtrunka arba ilgiau, arba brangiau, arba tiesiog tą pajėgumą jau prarandi. Jeigu raketas prarandi, tu raketas gali atgabenti šitam palidimo sistemai priskirti. Sunaikini sistemą, tu jos jau nebeturi fiziškai, tu jau nebegali vykdyti galbūt tos misijos, kurią galėtum įvykdyti. Net ir tos pačios branduolinės misijos, jeigu tu norėtum grasinti Ukrainai, būdamas Rusijai, dabar to pajėgumo staiga nebeturi, tai ką tu darai, tu, aišku, kompensuoji tai, atsigabini iš kažkur tai kitur eventualiai, bet tu taip pat ir jungi savo branduolinę retoriką, kuri žinai, kad veikia, arba tu manai, kad veikia, arba suveiks lygiai taip pat, kaip ir suveikia anksčiau nuo 22 metų, netgi nuo 21 metų, kai jie savo šitos grasinimus vykdė, kad jinai lygiai taip pat suveiks. Ir neaišku, ar iš tikrųjų suveiks, nes vėlgi yra Makrono ir Xi Jinpingo susitikimas, kuriame labai aiškiai prancūzai norėjo ir pasiekė savo, išprivartavo Kinijos lyderį pasakyti, kad branduolinis karas negali būti kariavimas ir neturi būti kariavimas, negali būti panaudoti branduoliniai ginklai. Tai ir Rusijai daug rimtesnis signalas, bet ką šneka bet kuris vakarų šalių lyderis vien tik tai šneka, nes iš Kinijos pusės, jeigu vėl įvyksta kažkoks tai panaudojimas, ką mes žinome, kad tikėtina, labai tikėtina buvo arti to Rusija 22 metų, ne pabaigoje, bet rudenį, ir buvo kažkokie tai užkulisiniai įspėjimai iš visų pusių ir dabar pakartotas viešai šitas Kinijos nepritarimas tokiam dalykui, tai Rusija yra raudonas signalas, kad to negali padaryti, arba jinai gali tai padaryti, bet jinai rizikuoja tada daug kuo, labai daug kuo, įskaitant Kinijos parmą, ko jinai nelabai gali sau leisti. Tai kitas dalykas, aišku, yra tie patys Makrono žodžiai, kurie eina, bet ir bet vis dažniau atsiranda, pastebėsi, labai neatsitiktinai išlenda šitie tiek Šimonytės, tiek Landsbergio žodžiai, kad karių siuntimas į Ukrainą tikrai yra įmanomas. Tai Financial Times pirmai išeina per tarptautinę auditoriją, aišku, rusai pasigauna į tai ir juokiasi ir labai putojasi dėl to, nes... Reikia suprasti, kad Lietuva viena neįtų, net jeigu įvertinus visą tai, kaip iš Šimonytės arba iš to paties Gabrieliaus kartais išeina tokie nesuderinti keisti pareiškimai, ten būtų dėl Baltarusijos ar tai būtų dėl tarpusavio kažkokie tai kivirčiai tiek su prezidentu nesutarimai, tiek su krašto apsaugos ministru anksesni, ar tai būtų pareiškimai ten dėl Hodžioso, kur buvo Šimonytės irgi keisti, dėl Lenkijos tos pačios tie pašnekėjimai. Net jeigu tų keistų tokių dalykų būna, išeiti taip į tarptautinę žiniasklaidą sakyti, kad mes, žiūrėkit, mandatą turim, mes tikrai šį dalyką galim svarstyti. Gabrielius patikslina, kad mes tai galime svarstyti su tarptautinė koalicija. Tai vėlgi, tai mes žiūrime plačiai atmerktomis akimis, išsprogdintumės akimis ir sakom, tai kas čia dabar, čia mes jau pirmieji veržimės į karą, aukosime lietuvių karius, ar Gabrielius ten savo sūnų šauktinį siūsti į pirmas fronto linijas. Ne, tai vėlgi nevyksta tiesiog vakuume tušio erdvėje, visos šitos kalbos jau buvo anksčiau. Mhm. Mes galime prisiminti to paties Anušausko pareiškimus, kai tik tai išėjo pirmoji mintis, kai buvo paprastas jį pakomentuoti, jis jau tada leptelė, kai visada savo neatsargiai, čia bus tik tai tikriausiai mokymo misija. Mhm. Aš nenoriu sakyti, bet pat aš dabar pasakysiu, čia bus tikriausiai mokymo misija. Tai apie tai Lietuva iš esmės ir kalba, mokymo misija, apie ką ir kalbėjo ir Jonas Omanas čia, ir visi kiti, tai ko reikia Ukrainai, reikia jam parengto personalo. Jiems tiesiog neužtenka instruktorių, jiems reikia kuo greičiau, kuo efektyviau toje pačioje Ukrainoje.
Aišku, visokos sąlygos tada atsiranda, nes visos šitos mokymo misijos, netgi mokymo misijos, jos yra su milžiniškomis rizikomis, tiek paties įsivėlimo iš principo, tiek konkrečiomis rizikomis, kas būtų, jeigu vyktų apšaudimas, jeigu nelaimingas atsitikimas, kas būtų, jeigu žūtų, sužeisti būtų kariai. Labai daug tokių niuansų, kur įvairios procedūros turėtų įsijungti, įvairios algoritmai turėtų suveikti ir neaišku, kaip kas tenais iš tikrųjų suveiks ir neveltui dalis šalių labai kategoriškai pasakė ne. Dalis NATO šalių tiesiog ir Makrono idėja ir apskritai šitą bendrai idėją svarstoma arba nekreipė dėmesio, arba labai griežtai pasakė ne ir tai, kad dabar šitas pokalbis, ne pokalbis, šitas kalbėjimas išlenda iš naujo, klausimas tada yra, tai kur ta koalicija. Ar jinai iš tikrųjų egzistuoja, ar jinai yra, nes to kalbėjimo yra daug, kaip ir dėl tų pačių F-16 pastebėsiu. Buvo daug kalbėjimo, kad reikia, tada viskas taiga prislopo, dabar jau Niderlandai šneka apie vasaros pabaigą metų galą, kad F-16 tik tai pasieks savo operacinį pajėgumą, tai reiškia, yra tas, nu vėlgi, butelio koklelis, kur tu negali tiek piloto apmokyti ukriniečių ir įgulo ant žeminių, kiek tu norėtum, nes jie tiek negali skirti tų pajėgumų, nes jiems reikia ir kariauti. Kita vertus, jie puikiai supranta, kad su tais turimais pajėgumais, net jeigu ten būtų ta idėja fix įgyvendinta, kad Kazakstanas parduoda amerikiečiams senus savo naikintuvus ir amerikiečiai juos, kadangi jie tokie seni, atsarginėmis dalimis duoda ukriniečiam, kad jų turimi pajėgumai galėtų dar skraidyti. Galima būtų sulipdyti galbūt vieną kitą naują, nu ne naują, bet seną skraidantį MiG-29 ar Su-24, bet visa kita būtų atsarginėm dalim, ko jam iš tikrųjų reikia, turint omeny, kaip jie intensyviai naudoja savo šitą aviaciją, kuri vėlgi vis dar iki šiol yra nesunaikinta. Bet net jeigu tai suveiktų, jų ateitis vis tiek yra siejama su vokietiška ginkluote, su vokietiškais orlaivis F-16. Ir šitas branduolinis aspektas F-16, ką aš minėjau, jisai vėlgi neveltui peržengė dalį tabų ribų, galimai dėl to yra ta Rusijos irgi reakcija. Tai pavyzdžiui, pasižiūrėkim, ką irgi nedaug kas atkreipė dėmesį, tai ką prezidento patarėjo socialinio saugumo klausimai, jis Budrys pasakė dar balandžio gale, kad mums reikia, nu, ar ten buvo paklausta, tai tiesiog yra atsakymą, prastai čia per daug nesureikšminant, bet ar mums reikėtų svarstyti, vat Lenkija galvoja dėl branduolinio ginklo, oficialiai kreipiasi į NATO, dėl būtent to branduolinio dalyvimosi programos dalyvavimo, apie tai mes esame kalbėję, bet ką sako, mums irgi reikėtų šitą klausimą. Diskusija, tai nieko nekainuoja, mes turėtumėm diskutuoti, iš tikrųjų tai yra labai sveikintinas požiūris, kad mums reikėtų diskutuoti, tai mes nemokam diskutuoti Lietuvoje, kaip rodo ir debatai ir visa kita, bet apie tai reikėtų kalbėti, bent jau tos profesionalios, kiek įmanoma, diskusijos turėtų įsivažiuoti, įsijungti, kodėl, dėl paprastos priežasties, kadangi jeigu Lenkai iš tikrųjų pavažiuoja su šito, aš kol kas netikiu, nematau, kad jie pavažiuotų su šito savo branduoliniu dalyjimusi, bent jau artimiausiu metu, bet net jeigu pavažiuotų, net jeigu amerikiečiam to reikėtų, jeigu jiem reikėtų, turiu menį, kad dabartinė administracija tikrai nerodo noro eskaluoti iš to situacijos branduolinė linkme, bet jeigu jie tik tai pasislinktų šitą pusę, jeigu jiem reikėtų treniruotis virš Lietuvos teritorijos, nes šiuo metu tos pratybos TFSNUN NATO, konkrečiai NATO branduolinio dalyjimosi programos rėmose vykstančios branduolinių misijų treniruotės, jos vyksta dažniausiai Italijai, Vokietijai. Iš dalies gali vykti Lenkijos teritorija, bet jeigu jos turėtų vykti, pavyzdžiui, Lietuvos teritorijai, negalėtų jos vykti, jeigu būtų naudojami branduoliniai ginklai, nes tiesiog negalima čia nei gabenti, nei laikyti nieko. Čia kaip su klasterinė amunicija, su klasterinėmis šaudmenimis. Kodėl Lietuvai reikia pasitraukti, nebūtinai, kad mes turėtume naudoti tą klasterinę šaudmenis, bet tam, kad sąjungininkai čia galėtų atsigabenti ir naudoti, jeigu jiem reikėtų to, ir šaudyti į Kaliningrado ar Baltarusijos pusę. Mes to net negalime, kad per Lietuvos teritoriją būtų gabenama. Tai tas pats yra su branduoliniais ginklais, dėl to mums reikėtų apie tai svarstyti, netgi buvę NATO pareigūnai. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.